Nikolajus Rerichas – dailininkas, filosofas, publicistas, archeologas, keliautojas, visuomenės veikėjas. Nikolajaus Rericho vardas, jo kūryba ir visuomeninė veikla žinomi visame pasaulyje. Skirtingais periodais Rericho gyvenimas buvo susijęs su įvairiomis pasaulio šalimis – Rusija, Jungtinėmis Amerikos valstijomis, Indija. Tačiau ypatinga vieta Rericho biografijoje užima Latvija. Jau 3 amžiai Rerichai gyvena Latvijoje. Liuteroniškų bažnyčių metraščiuose išlikę įrašai liudija apie žmonių iš Rerichų giminės gimimą, krikštą, sutvirtinimo sakramentą, tuoktuves ir mirtį. Rerichas rašė, Latvija mums visada buvo artima tiek tautinių epų, tiek ir protėviais. Juk ne tik prosenelis, bet ir senelis gyveno Latvijoje ir žmonos prosenelis taip pat iš Rygos. 70-20 amžiaus metais filologė, menotyrininkė ir ilgametį Latvijos Rerichos draugijos prezidentė Gunta Rudzyti pradėjo studijuoti archyvinę medžiagą. Rudzyti nuosekliai išstudijavo Nikolajaus Rericho ryšius su Latvija. 2014 metais buvo išleista jos knyga Rerichas ir Latvija. Šis filmas sukurtas dėka jūs ilgamečio triūso ir meilės Rerichams. Rerichas ir Latvija. Tūkstantis 800 metų pradžioje Alsungos mieste kirpėjo Johano Rericho ir jo žmonos Dorotėjos, gimusios Šulc šeimoje, gimė sūnus Fridrichas, Nikolajaus Rericho senelis. Johano Rericho šeima buvo liuteroniško tikėjimo ir Fridricho krikštynos vyko gretimame Edolės kaime. Alsungoje buvo tik katalikiška bažnyčia. Įrašas Edulės bažnyčios knygoje liudija, kad 1806 metais, birželio 17 dieną, buvo pakrikštytas siuvėjo iš Alsungos Johano Rericho sūnus Fridrichas Zigmundas Paulas. Fridrichas buvo jauniausias vaikas šeimoje iš 6 brolių ir seserų. Km nuo Alsungos Valtaikį kaimelyje bažnytinės knygos išsaugojo nemažai liudijimų apie Rerichų, Johano ir Dorotėjos šeimą. Čia buvo konfirmuoti 2 sūnus ir duktė. 1813-15 metų Johanas Karlas, o 1817 Vilhelmas ir Julijana 16 ir 14 metų. 1824 metais šiose patalpose buvo konfirmuotas ir Fridrichas Rerichas, Nikolajaus Rericho senelis. Fridricho tėvas, Johanas Rerichas, mirė Alsungoje 1820 metais ir Fridrichą įsūnijo vietinis vargonininkas, giminaitis Karlas Fridrichas Riulis. Vargonininko šeima gyveno netoli Valtaikį, Kalvene kaime.
Nikolajaus ir Ericho senelis buvo tris kartus vedęs – Lizetę Knopką, Šarlotę Kalkau ir Doris Porep. Pirmoji Frydricho Rericho žmona buvo Lizetė Knopka. Savo pirmąją meilę Lizetę Frydrichas sutiko Valtaiki, tačiau jauna moteris greitai mirė. Tai galėjo įvykti apie 1824 metus. 1832 metais Frydrichas vedė Šarlotę Kalkau, mergautinę pavardę Melk. Santuoka užregistruota bažnytinėje Krūtės miestelio knygoje. Sutuoktiniai gyveno Paplakoje, netoli Liepojos. Frydrichas dirbo pas baroną von der Roppa, Paplakos dvaro valdytojų ir tarnavo tos pačios apskrities teisme sekretoriumi. Žmona buvo 14 metų vyresnė ir jie neturėjo vaikų. 1837-40 metais Paplakos dvaro tarnaitė Šarlotė Šušel pagimdė Frydrichui ir Erichui tris sūnus – Konstantiną, Albrechtą ir Johaną. Konstantinas Kristofas Traugotas Glauberis, tai Nikolajaus ir Ericho tėvas, gimęs 1837 metais Liepos 1 dieną. Jis buvo pirmasis Frydricho vaikas. Pakrikštytas Konstantinas buvo kaimyninėme Priekulės mieste Biržų dvare. Tuo metu, kai gimė Konstantinas, Frydrichas dar buvo susituokęs su Šarlote Kalkau. Nėra žinoma, kodėl Frydrichas nevedė Konstantino motinos Šarlotės Šušel ir kodėl vyresnėlį Konstantiną Frydrichas pasiėmė su savimi. Unikalūs Liepojos miesto muziejaus archyvai ir kūriniai pasakoja Rerichų giminės istoriją. 1960-ųjų pradžioje muziejus gavo keletą dokumentų ir portretų iš Liepojoje gyvenusios Rerichų šeimos. Dokumentų skyriuje dviem variantais saugomas Rerichų giminės medis, kuriame pažymėtas ir Nikolajus Rerichas. Genealogija suteikia galimybę sudaryti šeimyninių ryšių sistemą pagal Kurlendijos arba Kuržemės ir Livlendijos arba Livonijos bažnytinėse knygose atrastus įrašus. Greičiausiai, kad Izabela Rerich sudarė paskutinį genealoginį Rerichų giminės medį. Ji mirė 1960-ųjų pradžioje. Muziejuje saugomas Frydricho Rericho portretas, tai Frydricho brolio Johano sūnus. Taip pat Annos Siuzanos Rerich, mergautinę pavardę Dirkintevič portretas. Muziejuje yra ir Liepojos Frydricho Rericho testamentas. Taip pat išliko dokumentas apie įteiktą jam ordiną už puikią tarnybą Grobinės savivaldoje. Tarp dokumentų yra ir keletas fotografijų. Vienoje iš jų Liepojos Rerichų šeima. Tai Nikolajaus Rericho tėvo, Konstantino Rericho pusbrolio, Frydricho Rericho šeima. Fotografija padaryta apie 1900 metus. Nuotraukoje prie stalo sėdi Frydrichas Rerichas. Už jo stovi sūnus vaistininkas Aleksandras, paskutiniai du iš dešinės karo gydytojas Benediktas Rerichas su žmona Marta von Zeitz. Greičiausiai, kad antras iš kairės, tai Karlas Rerichas, dirbęs notaru. Ketvirta iš kairės mergaičių gimnazijos mokytoja Izabela Rerich. Čia taip pat yra Alise ir Lilija. Deja, nuotrauka neturi išsamaus aprašymo.
saugomas pranešimas apie Liepojos Fridricho sūnaus Benedikto Ererycho mirtį. Jis tarnavo karo gydytojų tolimuosiuose rytuose. Aleksandras Rerichas 1888-90 metais mokėsi Maskvoje, o nuo 1896 dirbo nuo savoje vaistinėje Liepojoje. Kuršų ir Ruožų gatvių sankirtoje kažkada buvo Aleksandro Rericho vaistinė, kuri vadinosi Aleksandro paveldėta vaistinė. Ant kampo buvo įėjimas į vaistinę. Namas iki šiol yra. Tuo metu Liepojos ir Rygos laikraščiuose galima perskaityti reguliarią informaciją apie Aleksandro Rericho vaistinę. 19 amžiaus pirmos pusės Liepojos laikraščiai suteikė informaciją, kad pareigūnas Rerichas iš Paplakos reguliariai lankosi Libavoje, dabar Liepojoje. Muziejus taip pat turi laišką, datuotą 1867 metais. Nikolajaus Rericho senelis rašė paguodžiantį laišką savo sūnėnui Aleksandrui, kuris kaip ir jis kažkada išgyveno ankstyvą ir netikėtą savo jaunos žmonos mirtį. Vienintelė fotografija, kurioje yra Nikolajaus Rericho senelis, taip pat iš Liepojos miesto muziejaus. Fotografija daryta 1866 metais Tukums mieste, nors tada Fridrichas jau gyveno Rygoje. Joje užfiksuoti Fridrichas, jo žmona Doris, mergautinę pavardę Porep ir 12-metis sūnus Aleksandras. Tai vienintelė išlikusi Fridricho Rericho, Nikolajaus Rericho senelio nuotrauka. Liepojoje gatvėje Avotų, anksčiau Ungerštrase, iki šiol išlikęs dviaukštis medinis namas, pažymėtas numeriu 9. Jame gyveno Fridricho Rericho brolis Johanas su savo žmona Marija ir sūnaus Fridricho šeima. Jis buvo odžius. 20 amžiaus 70-aisiais Liepojoje pabuvojo Gunta Rudzytė. Jai pavyko apžiūrėti namo vidų. Paskutinė namo gyventoja iš Rerichų šeimos buvo Nikolajaus Rericho trečios kartos pusėserė Izabela Rerich. Visa tai, ką pavyko pamatyti, nufilmavo Daina Daja. Muziejuje taip pat saugomas Izabelos Rerich laiškas, parašytas 1934 metais Latvijos Rericho draugijos narei Eiženijai Fritzberg. Galiausiai buvo atrastas ir įrašas apie Fridricho Rericho ir Doris Porek santoką, kuri buvo užregistruota 1843 metais balandžio 13 dieną Mitavoje, dabartinėje Jelgavoje. Ši santoka truko 60 metų iki Fridricho Rericho gyvenimo pabaigos. Netoli kaimelio Pūrė kažkada buvo Beckerhofo dvaras, kuriame 1844 metais Fridrichas Rerichas trumpai dirbo valdytoju. Pačiame kaimelyje Pūrė šiandien išlikęs barono Aleksandro von Renne namas. Baronas von Renne buvo vieno iš Fridricho Rericho sūnų krikštatėvių.
Kandavos bažnytinėje knygoje pažymėta, kad pakrikštytas valdytojo iš Beckerhofo dvaro, kuris randosi netoli Pūrės, Friedricho Rericho ir jo sutuoktinės Doris, gimusios Porep, sūnus Karlas Johannesas Teofilis Julius. Po Kandavos Friedricho Rericho pėdsakus atrandame prie jūros, Mersragėje, tai kaimelis Rygos įlankoje. Nežinoma, kur konkrečiai Mersragėje gyveno Friedricho šeima, bet žinoma, kad čia 1845 metais Friedrichui gimė dukra Laura Rerich. Pakrikštėti Laura atvyko kunigas iš Engurės. Įrašas apie krikštą padarytas Edolės bažnytinėje knygoje. Laura Rerich, valdytojo Friedricho Rericho ir Doris Porep duktė, gimė 1845 balandžio 24 dieną. Apie 1847 Friedrichui ir Doris gimė dar viena duktė, Konstance Lina Rerich. Friedrichas Rerichas nuomojasi dvarą Apgulde, netoli Duobelės, ir gyvena ten su šeima, dabar dvaras ištuštėjęs. 1849 metais Friedrichas Rerichas nusprendė išsiųsti savo sūnų Konstantiną mokytis į Sankt Peterburgą. Pasas Konstantinui, Nikolajaus Rericho tėvui, buvo išduotas Gazenpot, dabar Aisputė, magistrate. Menotyrininkė Gunta Rudzite pabuvojo Aisputėje. Ir senyva bibliotekininkė iš miesto bibliotekos patvirtino, kad kažkada čia buvo Rerichų namas, bet po karo jau nebeliko. Vaikystėje Gazenpote dabartinėje Aisputėje su tėvais pabuvojo ir Nikolajus Rerichas, kai vyko aplankyti giminaičių į Kurlandiją. Įrašas, padarytas kaimyninėme Duobelės miestelyje, praneša, kad 1850 metais vasario 10 dieną gimė Julija Rerich, valdytojo iš Apgulten Friedricho Rericho ir jo žmonos Doris Porep duktė. 1850 pradžioje Friedrichas Rerichas kartu su šeima persikelia gyventi į Tukums apskritį. Pirmas Friedricho paminėjimas tame mieste atsispindi Tukums liuteronų bažnyčios knygoje. 1852 metais tarp žmonių dalyvavusių sakramente paminėti Friedrichas Aleksandras Rerichas, Doris gimusi Porep ir Friedricho motina Dorotėja Rerich gimusi Šulc. Toje pačioje bažnytinėje knygoje įrašyti 1853 gimusi Matilda Rerich ir 1854 gimęs ir krikštytas Aleksandras Rerichas. Friedrichas Rerichas nurodytas kaip dviejų dvarų Apguldės šalia Duobelės ir Ošlėjų šalia Tukums, kur jis tikriausiai tada ir gyveno su šeima valdytojas. Tukums gyvenimo periodas Friedrichui ir Doris turėjo tragišką atspindį. 1854 metais balandį mirė jau 7-metė duktė Konstance Lina Rerich, gimusi Mersragėje, o 1855 gegužę po ligos mirė vos 2 metukų sulaukusi duktė Matilda Rerich. Tie įvykiai paliko pėdsaką ir Konstantino Rericho gyvenime. Jis buvo priverstas nutraukti mokslus Sankt Peterburgo technologijos institute. Viename iš archyvų išlikė duomenys, kad koks tai Friedrichas Rerichas 1860-aisiais
1863 metais buvo Pskovo gubernijoje, Rožnevo kaime, dvarininkės Aleksejevos dvaro valdytojas. Tai netoli miesto Ostrov, kuriame 1860 metais Nikolajaus Rericho tėvas Konstantinas susitukė su Marija Kalašnikova. Konstantinas tada tarnavo Rusijos geležinkelio draugijoje ir buvo statomos geležinkelio linijos Sankt Peterburgas Varšuva sąskaitininkas. Tūkstantis 1860 viduryje Friedrichas Rerichas visam laikui įsikūrė Rygoje. Friedricho Rericho gyvenimas Rygoje tam prisėjasi su Nikolajaus Rericho vaikyste ir jaunyste. Nikolajus Rerichas rašė: visada prisimenu, kaip mano senelis mylėjo Rygą ir pasirinko ją savo gyvenamąją vietą paskutinėjam savo gyvenimo pusamžiui. Iš pradžių senelis gyveno Zoilenštrase, dabar Stabų gatvėje. 1868 metų Rygos adresų knygoje nurodyta, kad Friedrichas Rerichas Liflandijos kontrolinių rūmų archivarijus gyvena Zoilenštrase 42. Tūkstantis 1877 m. Rygos adresų knygoje Friedricho Rericho gyvenama vieta nurodyta Zoilenštrase 39b. Tai nedidukas medinis namas, kuris 1900 pradžioje iš abiejų pusių buvo apstatytas plytiniais namais. 1891 Rygos adresų knygoje nurodyta, kad gubernijos sekretorius Friedrichas Rerichas gyvena Zoilenštrase 44. Šis medinis namas gerai įsilaikęs iki mūsų dienų. Paskutinėje Friedricho Rericho gyvenama vieta tapo namas Suvorovo, dabar Barono gatvėje. 1893 ir 1901 metų Rygos adresų knygoje nurodyta, kad Friedrichas Rerichas, pareigūnas pensininkas, gyvena Suvorovo gatvės 88 name 13 bute. Šiame name 1903 metais komandiruotės metu lankėsi Nikolajus ir Jelena Rerichai. Poetai ir rašytojai svajingai prisimena herojiškus vikingų ir Riuriko laikus. Nekeista, kad legendos apie giminės atsiradimą taip giliai buvo įsiskverbusios į Nikolajaus Rericho sielą. Remizovas taip rašė apie Rerichą ir jo paveikslus. Mėlis jo nuo šiaurės sutemų pilkųjų, žaluma nuo jūros augmenijos, skaistus raudonis nuo kaitrių laužų, o liepsnos nuo ugninių Carigrado strėlių. Prisiminė Rerichas ir uolas ir jūras, ir kaip plaukė su savo kariauna. Prisiminė Rerichas ir milžinus, ir dangaus gyvates, šamanus ir angelus danguje. 1901 metais Nikolajus Rerichas rašė savo broliui Borisui iš Paryžiaus. Jei pas tave ateis Lili, nepamiršk paprašyti jos parvežti iš Rygos mūsų herbą. Paprasčiausia ryškų surguto atspaudą. Man atrodo, kad pavyks sužinoti kai kurias detales apie herbą. Atrodo, kad jis 9 ar 10 amžiaus. Rericho giminės herbas, toks, kokį naudojo Nikolajus Rerichas, atspaustas Pabaltijo šalių Latvijos ir Estijos herbų knygoje, išleistoje 1931 metais. Sąraše nurodytas Aleksandras Rerichas iš Libavos,
ir data 1850 metai. Archyvai ir istoriniai liudijimai išsaugojo nemažai žinių apie Nikolajaus Rericho giminaičius ir protėvius. Latvijoje iki šiol gyvena Rericho giminės atstovai. Rericho vardas Latvijoje iki šiol plačiai žinomas ir gerbiamas. Fridrichas Rerichas, Nikolajaus Rericho senelis, baigė žemišką gyvenimą 1905 metais Liepos 23 dieną. Išliko įrašas Rygos Švento Povilo bažnyčios metraščiuose, kur nurodyta, kad Fridrichas Rerichas mirė sulaukęs 100 metų. Tame pačiame metraštyje išlikęs įrašas yra apie Doris Rerich gimusios porę mirtį 1906 metai. Ji mirė 87, kartu jie pragyveno 62 metus. metų vasarą Sankt Peterburgo imperatoriškoji menų skatinimo draugija, kurioje Nikolajus Rerichas dirbo sekretoriumi, išsiuntė jį į komandiruotę po Pabaltijį surašyti kultūros paminklus. Jelena Rerich lydėjo vyrą ir padėjo suregistruoti kultūrinius paminklus. Ji dar ir fotografavo. Dalis jos fotografijų vėliau buvo patalpintos knygoje Rusų meno istorija, kurios redaktorius buvo Igoris Grabaris. Rerichu jau seniai rūpėjo ryšiai tarp tautų. Būtent Latvijoje daugiausiai išlikę šiaurės elementų, kurie labai svarbus studijuojant vikingus ir tuo pačiu kalboje girdimos žilojo sanskrito šaknys. Rašė Rerichas. Latvijoje Rerichai pabuvojo Rygoje, Mitavoje, Zegelvolde, Vendene, Vindavoje. Lietuvoje aplankė Vilno, Trokį, Kovno, Kėdainius, Velėną, Zapiškį, Merėčius, dabartinė Merkinė, Grodną. Rygą Latvijos sostinė Rerichai lankė dažniausiai. Juk čia gyveno Nikolajaus senelis. Pamenu Švento Petro bažnyčią Rygoje. Šiam architektūros paminklui nutapiau du paveikslus. Abu jie dabar Kalifornijoje. Prisimenu Rygos senamiestį, todėl kad ir jam skyriau keletą etiudų. Kiti du paveikslai skirti Rygos katedrai – Ryga, katedros interjeras ir katedra. Įdomu tai, kad etiudas katedros interjeras buvo nutapytas iš vietos, kur katedroje geriausia akustika. Nikolajus Rerichas rašė Prisimenu, kaip vienos mūsų kelionės po šventas vietas metu mes įžengėme į didingą katedrą, kurią buvo užpildę galingi vargonų garsai. Man nepavyko sužinoti, kas buvo tas talentingas vargonininkas, kuris tarsi Sebastianas Bachas skleidė savo dievišką įkvėpimą, pripildydamas istorinius skliautus pakilėjančiais akordais. Kelionės aprašyme Rerichas mini Mitavą, viduramžių Kurlendijos hercogo rezidenciją, dabartinę Jelgavą. Šventos Augenijos draugijos išleistoje atvirutėje išliko spalvotas Rericho paveikslo Mitava 1903 atvaizdas.
Deja po antrojo pasaulinio karo iš miesto senamiesčio beveik nieko neliko, tik plytinis bokštas tos pačios šventos trejybės bažnyčios ir vartų elementai. Toje bažnyčioje 1843 metais Nikolajaus Rericho senelis Fridrichas Rerichas susituokė su Doris Porė. Vendenas, dabartinis Cesis, tai vienas seniausių Latvijos miestų. Rerichas nutapė senosios pilies etiudą. Etiudas leidžia pamatyti, kaip atrodė pilis tada. Rerichas prisimena vešlę Vendeno sodų lapiją ir džiaugiasi gebėjimu parinkti tinkamą vietą miestams ir pilims statyti. Jis iškelia klausimą ne tik dėl kultūros paminklų, bet ir istorinio peizažo išsaugojimo. Zegevoldas, dabartinė Sigulda, Livonijos Šveicarija, taip ją pavadino turistai. Kalvota, turtinga mišreis miškais vietovė, pakilusia aukštai virš upės gauja. Senasis upės pavadinamas A.A. Upė teka tarp aukštų kalvų, ant kurių prieš daugelį šimtmečių vietos valdovai statė savo pilis ir įtvirtinimus. Rerichas prisimena, kad čia jie užtruko ilgėliau ir viską nuosekliai apžiūrėjo. Turbūt klausėsi ir legendų apie urvus smiltainių uolose. Galbūt pastovėjo ir dailininkų aikštelėje iš aukšto nuostataus skardžio gėrėdamiesi gaujos slėniu. Turaidos pilis, dabar atrestauruotas 13 amžiaus bokštas. Lyvių kalba Turaida reiškia Taros sodas, dievų sodas. Iš kelionės po Latvijos, Lietuvos, Estijos ir Rusijos miestus Rerichas parsivežė apie 100 architektūrinių etiudų, 500 fotokadrų knygą po senovę. Daug kalbama apie tragišką tų unikalių daiktų likimą. 1904 metais Jungtinėse Amerikos valstijose San Luis miestelyje buvo atidaryta pasaulinė paroda su rusų meno skyriumi. Į parodą buvo pasiųsta 800 iškiliausių menininkų kūrinių. Parodos organizatorius laiku nesumokėjo muito mokesčių ir paveikslai buvo parduoti aukcione. Latvijos Rericho muziejaus draugų draugijos pirmininkui Richardui Rudzičiui Rerichas rašė, 1906 metais Amerikoje liko 75 mano paveikslai. Iš jų aptikome tik 40. Klausimas, kurgi dingo 35 likę paveikslai. Sklandė gandai, kad jie pasklido po įvairias vietas, po Kanadą, bet pėdsakai taip ir dingo. Ir net užklausimai nepadėjo nieko įsiaiškinti. 1978 metais didžioji kolekcijos architektūrinė serija dalis sugrįžo. Paveikslus iš Oklendo muziejos Kalifornijoje įsigijo Niujorko Rericho muziejus. Rusijai juos padovanojo Rericho muziejos prezidentė Ketren Kembel Stybe. Dabar jie yra Maskvoje, Rytų tautų meno muziejuje, o 1984 metų vasarą buvo eksponuojami ir Rygos valstybinėme dailės muziejuje. Paskutinį kartą Rygoje Nikolajus Rerichas apsilankė 1910 metais. Jelena Rerich po 1903 metų Latvijoje nebebuvo. Ryšys su Latvija atsinaujino 1920-aisiais po karo ir revoliucijos.
Latvijos nacionalinio meno muziejus daugiau nei pusę amžiaus saugo Nikolajaus Rericho ir jo sūnaus Svetoslavo Rericho tapybos ir grafikos kūrinių kolekciją. 1920 metais Londone įvyko lemtingas Nikolajaus Rericho susitikimas su rygiečiu Vladimiru Šibajevu. Tai buvo jų bendradarbiavimo pradžia ir Rericho paveikslo atsiradimo Latvijoje pradžia. 1924 metais Rygoje susibūrė vienminčių būrelis žmonių, besidominčių rytų filosofiją ir palaikančių Rericho idėjas. Iš būrelio išaugo Latvijos Rericho draugija, užregistruota 1930 metais. 1931 metais Rerichas rašo draugijos pirmininkui Feliksui Lukinui, kad Rygoje turi būti ne tik draugija, bet ir muziejus. Ir tam iš Niujorko buvo atsiųsti paveikslai. Muziejus iškilmingai buvo atidarytas 1937 metais spalio 10 dieną pirmojo Baltijos šalių Rericho draugijų kongreso metu. Kongresas buvo skirtas Rericho kūrybinės veiklos 50-mečiui. Muziejus tapo vienu iš lankytinų kultūrinių centrų Rygoje. Čia vyko poetiniai vakarai, koncertai, paskaitas skaitė žymus kultūros veikėjai. Tačiau ilgai gyvuoti muziejui nebuvo lemta. Tarybinė valdžia atėjusi į Latviją 1940 birželį iš pagrindų pakeitė draugijos ir muziejaus likimą. Jau po mėnesio buvo išleistas įsakymas likviduoti muziejų, turtas buvo konfiskuotas. Naujas etapas kolekcijos istorijoje prasidėjo 1958 metais, kai į tėvynę sugrįžo vyresnysis dailininko sūnus Jurijus Rerichas. Jo iniciatyva Maskvoje, Rygoje ir Leningrade buvo organizuojamos Nikolajaus Rericho darbų parodos. Paveikslus jis atsivežė iš Indijos. Parodose buvo eksponuojama ir Rygos kolekcija. 1974 metais Guntos Rudzytės iniciatyva Latvijos nacionalinėme dailės muziejuje buvo atidaryta atskira salė su Nikolajaus ir Svetoslavo Rerichų kūriniais. Kolekcijų kartin Latvijsko nacionalinio muzeja paliubili posėtytelį. Latvijos nacionalinio muziejos paveikslų kolekciją pamilo lankytojai. Valstybių pasiuntiniai atėjo į muziejų susipažinti su Latvijos nacionaliniu menu, tapytojų Rozentalio, Purvyčio, Valterio darbais visada nori susipažinti ir su jų bendra žygio Nikolajaus Rericho paveikslais. С картинами Николая Рериха. Интересно, что и всегда они могли посмотреть этих великих. Тогда я галею матить еще с дидюс мяненьку с карту. 20-ojo amžiaus pradžioje Rerichas netgi buvo laikomas Latvijos dailininku, nes jo protėviai gyveno Latvijoje ir tėvas, ir senelis, ir prosenelis. У него же и предки жили в Латвии, и отец, и дед, и прадед, и он. Jis mokėsi kartu su dailininkais Latvijais ir Peterburgė lankė Latvių dailininkų būrelį Rūtis. Посещал кружок латышских художников Рутис. Ну, а в Петербурге это. И эти картины были отобраны частично Еленой Ивановной. И она и говорила, что она там отобрала и свои самые любимые. Paveikslus dalinai atrinko Jelena Rerich. Ji sakė, kad atrinko savo mylimiausius paveikslus. Pavyzdžiui, Atjauta ir Madonna Laboris. Ir
Apie šį paveikslą Rerichas pasakojo. Raktininkas Petras skundėsi viešpačiui. Kiekvieną vakarą taip stropiai užrakinu rojaus vartus, o ryte rojuje vėl pilna naujų nusidėjėlių. Viešpats sako, kągi, jame pasižiūrėsime. Ir jie mato, kaip Dievo motina per rojaus sieną nuleido savo baltą šalį, kurioje rojų lipa nusidėjėliai. Petras norėjo įsikišti, bet viešpats jį sustabdė. Netrukdyk, ji turi tam teisę, jos gera širdis. Но у Елены Ивановны и самой было очень доброе. Она в чем-то была строгая. Елена Ивановна taip pat buvo labai gera. Kai kur ji buvo griežta, nes ji suprato dėsnių laikymosi svarbumą. Ir matė toliau ir plačiau nei kiti, bet jo širdis buvo dosni ir šilta. Visiems jį padėdavo, kiek galėjo. Ir laiškose jį visada stengdavosi paskatinti, pakilėti, suteikti jėgų. Juk tavyje slypi didžiulės galimybės ir tu gali tai padaryti, sakydavo jį. Ободрять и вот поднимать и дать силу. А у тебя же ну, большие возможности, силы, ты сможешь. А у Рериха всегда было и реальность, изображаемого горы, даже альпинисты. Рериху paveiksluose vaizduojama realybė. Kalnai, net alpinistai visada žavėjosi, kokie realūs kalnai nutapyti. Ir spalvos, ir kalnų formos turi savo reikšmę. Rerichas labai mėgo vaizduoti legendas. Ir dažnai sujungdavo realybę ir legendą. Žmogus realiai asmenybė, o apie jį sklando legendos. Tada Rerichas nutapydavo, kaip tai mato tauta. Ir kaip tai galbūt paliks ateinančioms kartoms. Pavyzdžiui, jis nutapė Рамакришна. Святослава Рериха нутапитас карма доджи реалі асменібі. Jis gyveno Nagare ir bendravo su Rerichais. Juos siejo didžiulė draugystė. Nikolajus Rerichas gyvena Indijoje, Kulų slėnyje, kalnuotoje Nagaro vietovėje. Menininkas jau nugyveno didžiąją gyvenimo dalį, jis pripažintas visame pasaulyje. Jau įvykdyta sudėtingiausia ekspedicija po Centrinę Aziją, įkurtas Himalajų tyrimų institutas Urusvati, sukurtas taikos paktas dėl kultūrinių vertybių apsaugos, atidarytas Jungtinių menų institutas Niujorke, sukurti šimtai meno kūrinių. Trisdešimtaisiais dvidešimto amžiaus metais Nikolajus Rerichas savo kūrybą pašvenčia Himalajams. Himalajų, Kašmyro, Lahulos, Ladako, Tibeto ir Mongolijos peizažuose atsispindi aukščiausių planetos kalnų panorama. Pagrindinė Rygos kolekcijos dalį taip pat sudaro kalnų peizažai. Rygos kolekcijos peizažuose dominuoja švarios, skambios ir vėsios spalvos – mėlyna, žydra, balta. Čia nėra nerimą ir tragediją sukeliančių kompozicijų, nėra raudonos, geltonos, oranžinės spalvų. Rygos kolekcijos paveikslai – tai nuo širdį meilė ir dėmesys savo protėvių žemėj. Tauta, kurios kalba susijungia su šviesiais Arjavartos pradais, taip latvius vadina Rerichas.
Rerichas organiškai jautėsi įvairiose šalyse ir įvairios šalis gali priimti jo kūrybą kaip savo nacionalinę vertybę. Taip priėmė Rerichą ir Latviją. Čia Rericho kūryba ir jo idėjos rado nuoširdžius ir ištikimus pasekėjus. Ir Rygos kolekcija seniai tapo neatskiriama Latvijos ir jos tautos kultūrinio palikimo dalimi. Gerbiamos ponios ir ponai, šiandien meno muziejuje Rygas Birža mes atidarome parodą Rerichas ir Latvija. Nikolajus Rerichas buvo įsitikinęs, kad kultūra ir yra tas pagrindas, kuris gali apjungti žmoniją, ją išauklyti ir pakeisti pasaulio istorijos eigą. Kolekcija ir neatnemama Latvijos kultūrų vidas sastavdė. Nikolajaus Rericho kūrinių kolekcija yra neatskiriama Latvijos kultūrinės aplinkos dalis nuo 1937 metų, kai ši dovana nuo paties autoriaus buvo įteikta Latvijos Rericho draugijai. Noriu išreikšti didžiulę padėką savo kolegei Ksenijai Rudzite, kad jai kilo idėja suorganizuoti parodą Rerichas ir Latvija. Nes daugelis tyrinėjimų rodo Nikolajaus Rericho giminystės ryšius Latvijos teritorijoje mūsų kultūrinėje aplinkoje. Senčių saitas ar taip Latvijos teritorijai per šiuo mūsų kultūrvidį un savo kart. Mūsų Latvijai dailininkai buvo Nikolajaus Rericho bendraminčiai ir mokiniai. Bendraminčiai menų akademijoje Peterburge, kai ten mokėsi Vilhelmas Purvytis ir kai mūsų pirmoji dailininkų karta įgyjo ten profesionalų įsilavinimą. Mūsų pirmą stabilą profesionalą Latvijos mākslinieku paudze iegūšos ļoti noteiktos un stabilos profesionālos pamatus Peterburgas Mākslas akadēmijā. Tad arī krustojās šie ceļi ar Nikolaju Rerichu. Un savukārt, tad, kad Nikolajs Rerichas buvo imperatoriškos menų skatinimo draugijos piešimo mokyklos direktorius ir dėstytojas, nauja Latvijos dailininkų karta mokėsi pas jį kaip pas pedagogą. Ir tas ryšys labai įdomus. Gerbiami kolegos, šio puikaus muziejaus darbuotojai ir svečiai, noriu jūs pasveikinti su šios nuostabios parodos atidarymu. Noriu pasakyti, kad Latvijos nacionalinis muziejus labai seniai, reguliariai ir metodiškai dirba Rericho palikimo sferos pristatyme. Ir visada šis darbas labai aukštos meninės ir muziejinės kokybės. Mes ne kartą bendradarbiavome su Latvijos nacionaliniu muziejumi ir labai džiaugiamės, kad ši puiki paroda sausio pabaigoje nebus nušluota kaip budistinė mandala, o pratęs savo gyvenimą. Ir dar keletą mėnesių bus eksponuojama Peterburge daugybės peterburgiečių ir miesto svečių džiaugsmui. Thank you.